Sveiki, grįžau toliau pratęsti stumimo dienos. Eisim daryti toliau neišbandytus treniruoklius. Opa. Opa. Truputėlį kompresijų padarysiu. Kiek pozicijų. Nepaimu savo medinių lygiagrečių, tai padarysiu pratimus prie sienos. 16, 18, 19, 2. Ir iškart į kompresiją šaunam. Paimu šitom rankom ir nesu super lankstus, bet stengiuosi galva paliest kelius. Reikia hamstringų nenuplėšti. Gerai. Opa. Ajaj. Opa. Bandau krūtinę išspausti. Bet nėra taip lengva. Kaip atrodo. Tai bandysim, kol gausis. Opa. O, jau geriau. Su akim žiūrint va taip tiesiai į horizontą yra sunkiau negu žiūrint į apačią žemę. Tai čia nėra sunku, bet krūtinę išmesti priekį ir va taip galvą čia atvest. O čia tai jau man sunkiau. Dilbės truputėlį. Bet kadangi mes norim pušinti, tai apsisuksiu dabar su krūtinė į sieną, kadangi kai darai lygiagretės atsispaudimus, tu nesi idealiai tiesiai, tu esi toks palinkęs. Tai aš taip slaidinsiu palei sieną ir stengsiu atkartoti tokį kampą. Kuo giliau eini, tu tuo labiau nusileidi, kuo keli viršų, pagauni atgal balansą ir išsitęsi. Kiek greit darai, atrodo žmonėm, kad čia tiesiai, bet kiek pastebėjau, pilvu darant į sieną, geriau ta jėga progresuoja į atsispaudimą lygiagretėse tiesiog ant rankų. Tai kokias 3-4 serijas pabandysim po 5 ir eisim į treniruoklius. Reikia riešam raišių, riešų skauda. Kirtau nesenai nuo motorolerio, tai dar nesugijo. Jaučiasi dar. Šitas treniruoklis yra ypatingas, kad čia įdomiai sugebėjo su viena rankena padaryti dizainą ir vertikalaus stumimo, ir kampu. Neatsimenu, ar horizontalus čia eina ar ne, bet visai nice. Bandysim. Į vertikalų pušą darėm ten, tai čia galim. Į vertikalų pušą darėm ką tik su 90% savo kūno apkrovos. Tai čia treniruoklėse kaip dasimušimai. Kas 2 kilai, kas 2 kilai, kas 2 repsus. Pabandom pažiūrėti. Čia toks kaip programuoji ir paleidi ant kompo programų ir žiūri, kaip jinai veiks. Tai čia, toks spėjimas darai. Nes kaip tu apsetus darysi
padarai 2 repsus, didį svorį, paimi kitą, padarai 2 repsus, didį svorį, kitą. Labai nepraktiškai, niekas tai nedaro, bet šitas treniruoklis tau leidžia eksperimentuoti, kur seniau nelabai darydavai tą pusę upset arba drop set, tai kas yra nice. Kažką gal atrasim. Po kol kas easy, 20, 23. Ai, kas antrą reps, supratau. Dvidešimt 25 repsai, petukai truputį jaučiat, bet nėra labai sunku, tiesiog degint pradėjom. Ką aš noriu pabandyti šitam treniruoklį, kartais jisai yra visai nice, jeigu šitą treniruoklį darai atvirkščiai į kitą pusę. Nes treneris man parodė ir kadangi kai stumi šį rankos taip, aš norėčiau, kad jūs išeitų va čia, aišku, nepatyrę žmonės, tai tokių pradžiai nereikia, darykit sugesniam range, bet jeigu esate jau pripratę, gali kartais paeksperimentuoti. Ką čia mes galėtume padaryti? Šitas yra jau ant aukščiausio. Nelabai ką duos. Ai, šitą pačią sėdynę. Jinai čia labai pabėgs, ne? Bet kas tai gal ir gerai, nes man... Ui, tu savo, visai taip įdomiai. Ai, 11 tik tai. 13. Mes kai įstumi pat viršo, tu gali taip su korpusu, tipo, čia įstumi ir tu pats įeiti dar su korpusu. Idealią poziciją, kaip imituot vos ne štangą virš galvos. Aišku. Mes čia tik eksperimentuojam, bet visai dar malonu daryti. Čia tu. O, eik tu savo, jau su kem 3. Tikroji darytum, tai pavargtum tiesiog, o čia dar pavargsti ir plus deda svorius, tai dvigubai greičiau pavargsti. Kadangi buvom ant 43 kg, šovėm 20 repsų, dabar padarysim tą patį, tik atvirkščiai. Kiem 3 kilai, opa. Kem 3. Na gerai, čia drop setas, 1 kilą, kiekvieną repsą, kad kristų į apačią. Grįžom mes, atsinešėm platesnę lenzę, kurią užmesim, kad matytume geriau viską, ką mes darome. Prašau, opa. Kitos reikalos, iš karto, man patinka. Trys. Opa. 1, 2, 3. Opa. Dar 6 reikia padaryti. Opa. Opa. Dar 3.
2, 3, O, pasak. Oi, tu su. Truputį sunku buvo daryti, tikrai nemeluosim. Rankas pakirta gerai. Po kol turim jėgų ekscentrę, manau, padarysim. Bandom kiek? Kem 8 per pusę, nes jau nepakelsiu apskritai. Kokia čia pozicija sės? Aišku, šitą poziciją, jeigu sėdot, nėra tiek daug jėgos, vertikaliau darote. Nes manau, kaip jie kuria treniruoklį, jie paukoja tą kampelį. Ir aišku, ne visi gali daryti, nes daug vaikų taip tiesiai neleis daryti mobilumas, jiems tiesiog lauš rankas. Bet jie, manau, paukoja gamindami treniruoklį tą kampelį tiesų, kad galėtų vėliau atsvert, bet šiaip galėjo tiesiog padaryti tiesesnį, bet galbūt šitas bus nepatogiai. Nu, kažkokie dizaineriai, inžinieriai žino, kodėl tai pasirinko. Bet bandom šitus konstruotų kampu, nes man visai nice. O jeigu nebus jėgų, tada tuo OG. O jau, man 4 keliu. ir eiktų su 12 bandysiu arba 10, nežinau. Gal daryt kokius 6-7 ir didint svorį, manau. Oi, kaip maloniai eina savo. Spaus. Jis kartais toks išsigąsta, nežinau, ar aš iš ekscentrinės fazės perinu į koncentrinę. Dėl to kartais durniuoja. Eik tu, nu. Skaniai. 7 ir padariau, kaip sakiau. Didinsim iki 52, reikia pailsėti truputėlį. PM2. Gerai, laikrodukas eina. Kokią minutėlę duosiu pailsėti. Bandau dabar išsiaiškinti, ką šitas reiškia. Metrais per sekundę, koncentrinis. Ai, kaip greit pakėliau ir kaip lėtai gražinau. Keliavo metrų per sekundę. Tai vat antras repsas, man atrodo, buvo logiškiausias, kad per koncentrinę fazę metrai per sekundę šoviau greitai, kad sugeneruoti jėgą. Tada lengva puzelę ir labai kuo lėčiau reikia nuleisti. O po to jau matot, į galą prasidėjo, kad ir koncentrinės fazės jau nebegaliu taip greit generuoti, nes jėgos yra nusėdusios. Ir jau tu nors, koks geras dalykas yra, va čia nors ir jau jos įsilyginusios yra 4 metrai per sekundę kelia, 0,4 per sekundę, jeigu tiksliai suprantu, ką čia rodo. Bet, ką noriu pasakyti, nors pirmą repsą pradėjau ir šoviau su intencija mintyse, max stipriai, max greit, arti to, aš tam koks procentą. Antro tipo skaidulos užverbavau, bet vat, nors ir galėjau taip greit neėjo koncentrinė fazė susitraukimo, tai yra, bet vien tik už tai, kad aš mastau, ir stengiuosi staigiai padaryti, nors ir lėtai darau, vis tiek aš užverbuoju antro tipo neoksidacijos skaidulas. Tai ką aš noriu pasakyti, nors ir pavargote, lėtai darote, bet mąstykit tą paskutinį svetą, kad šaunate greitai. To pasiekoje jūs vis tiek užverbuosit skaidulas. Nes būtų dažnai žmonės, jau lėtai darau, lėtai juda, tai aš lėtai ir stengiuosi. Reikia, nors lėtai juda, vis tik agresyviai spausti. Kūnas, čia yra skirtumas tarp šitų dalykų, suprasi čia. Start training. 3, 2, 1. Eik tu savo. Ne tą pasirinkau, ko taip sunkiai kylam.
Atleiskit publiką. Reikia ekscentrinį, 51. Nu, PM2 pasirinkam su dropsetu į 1. Buvo vėl suklydau su 0,5. Čia kartais jau, kai pasportuoja, tai viši galva nebedirba taip gerai. Dropsetas į 1. Čia pirmininkai stovi. 3, 2, 1. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Užlagino. 1, 2, 3, 4, 5. Dar 3. 3, 4. Vo. O apie ką kalbėjau, dabar ir parodysiu. Reiškia, teisingai veikia, kaip ir maniau. Tuoj. Va, stengiausi koncentrinę fazę kuo greičiau šaut, o ekscentrinę kaip galima mažiausiai. Tai va, pavyzdžiui, 3 repsą, 6 repsą pavyksta išlaikyti. Šiaip kaip treneriui, tu galim pasakyti klientui, skaičiuosim tik, jeigu ekscentrinė fazė buvo žemiau nei 0,2, koncentrinė 1 metras per sekundę. Tai tikrai žmogus negali sučytinti, kompas parodys. Nu va čia, kodėl pavyko man tokią sugeneruoti, nes aš pačioj apatiniai pauzėj, kai jisai negali per lėtai daryti, nes jisai jau išsigąsta, kad perini koncentrinę fazę, žinai, ir jis paleidžia tave, tai aš čia biškai nusileidau, sekundį jis atsipadav ir šoviu ir aš jį pagavau to momentą. Tai aišku, čia užprogramuota šių, kad nesulaužyt pečių, tai žmonėms. Satuką šausim. Gerai, bandysim dabar vėl ekscentrinę, manau 60 uždėsim. Manom, 60, 2 repsus, 2 kilus, kad numestumus. Po to bandysim arba izokinetinę, arba elastinį maudą. Šitas tai žorau treniruoklis pastoviai. Visada suklystu. Uždedu reišio. Noriu, kad per pus dalintų svorį, nes jau nepakelsiu pečius skauda man. Ekscentrinės 60. Šiam 2. Dropsetas 2. 0,5. Va, padariau. Opa. Bandom. Oi, tu savo, gerai, dar vieną. Jau viskas. Koma. Nu, pabandom dar elastinę maudę. Elastinis. Ui, tu savo, čia Ant vieno neįmanoma padaryti. Tai kas čia būtent? Negaliu pakelt. Šitą poziciją elastinį maudų labai netinkant yra. Tuoj sutvarkysiu suolą savo. Pasidėsiu, kad neapsisisiot. Gerai, bandu. Ui, tu sau čia ant vieno. Nelabai. Nedarysiu. Izokinėtinis. Ne, viskas. Vertikali trauka man mirė. Perinu kitą kampą.
Gerai. Wow, toks gilus kampas, nice. Va čia gal mano bus tas, kad rankos iki šių neišlaužtų. O, nice, gal čia. Kiam čia žymiai per mažai. Tuoj patvarkysim. Centris maudas. 8 dedam. 0,7. Tuo. Truputį pakelsiu sėdynę. Bandė išlaužti mane. Treniruoklis bandė mane sulaužyti. Važiuoju. Aha. Dabar norisi žemiau. Nesuprantu, sunku atras man kampą. Pabandom per čia. O, šitas visai gal geriau būtų. Opa. Opa. Keliam 7. Tai aš vadinu bicepsų plėšytoją. Dažnai plyšta bicepsų ant tokių. Visur plyšta, kur negali ištraukti rankos ir jinai jau per vėlų ir puf. Ir šiaip būtų sunku dar svertą pamažintų pas savim, pakištum tokį seivinį. Šituose reikia atsargiai. Neprisižaisti. Aš dar, tipo... Oi, maiko nereikia sulaužyti. Tai permesiu truputėlį aukščiau. Čia ant pečių. Gerai. Opa. Gerai, šita pozicija. Sakot. Tiesiog padarom standartinę. Kiek dabar suprantu, čia kažkas koreguojasi. Išvačiavo. Į viršų perina, tada tipo čia tricepsai šauna, ne? Bet mane tai kažkokiu svoriu labai keistai atmetinėja. Ai, gal man taip užpakalį spausti reiktų. Pradėjau jų tricepsą daryti, nu tai gerai, darom tada tricepsą. Išjungsiu autofokusą, nes jisai durniuoja. Tiesiog pastatysiu tokioje pozicijoje. Bandau. Tipo užpakalį remiu, ne? Labai keistas tricepsų pratimas. Nesudaręs tokių. Čia kaip French presas toks jausmas, bet gal visai nieko. 24 jau mane verčia. Tiesiog dabar be dropseto, tiesiog varau su 19. Kas man įdomu, kaip ir standartinė mūdė, nežinau, gal reiktų 4 serijas padaryti, bet kas man įdomu, tai izokinetinis arba elastiniai režimai. Pabandom elastinį. Pirmas levelis. Easy. Statom 5. Opa, kažkaip jau įdomiau. Septintas. 11. Jau pradėjo normaliai skaudėti, nu taip maloniai. Jaučiu kraujotaką ateina į digalius. Tas svoris, jis taip eina ne kaip
svoris tikras pastovus, o vat pratimo gale, kaip gumai įsitemptų, vat čia laudas didelis ant raumentos fazės, kur nėra jis labai stiprus. Nu, tipo. Tai nerinė sistema skaidulos tai pavargsta iš tiesų maloniai. Užsipumpuoja. Dar 2, dar 3 tai yra. Opa. Gerai, iškart perjungiu į bicepsą. Varysim supersetais, pažiūrėt. O juk tu savo čia viršui, kaip sunku daryt man. Geras. Tu palisėsiu, dar padarysiu. Kažkaip su dideliu svoriu man biškai nepatogu. Čia truputėlį nepatogu daryt. Ką, bandom toliau. Kažkaip ant elastinio maudo viršuje labai malonu pauzę padaryti. Taip, nes ten daugiausia krūvių yra ir taip pagaunu. Neduodu reboundint, nes jį taip iškart taip, kuo labiau traukiu prie veido, tuo labiau traukiu atgal, tai noriu sušaut, bet tos smūgių sugert į raumenį. Su malonu. Dar 7. Gerai. Šitą pabandėm. Po to eisim pabandyti su, manau, chest fly, kabeliais troso, kabeliais spaudimą į priekį. Izokinetinį maudą su max praslydimu. Kas čia buvo? Trosą pagavau. Galvos reikia nesustrenkti. Labiau sabyt norisi. Dar iki 0,3. Normaliai. Kaip įdomiai čia rašo. Jaučiu, kuo aš stipriau padarau, tuo jis stipriau man atgal priešinasi. Ne, nors 2,5 lieka. Gal čia prie programų toks ant tiek praslydimo atbulinių šaut. Aš ką darau aš specialiai, tai kažkaip tiesiog
specialiai nušoku nuo kėdės, tai tokį vos nerankos laužimo šaunu taip po savim, su visų svoriu laužiu, bet ir per ranką. Aišku, jeigu čia normaliai daryti, tai aš nedaryčiau, bet kažkaip geras jausmas taip. Leidžiu tada latsams pilnai lokinti suolą ir pakimbu orį ir ta puf. Nes ta kėdė biškai tokia keistoka. Žemiau nesinori sėdėti, bet vis tiek trūdo. Dar 3. Įdomus treniruoklis, bet gal... Nežinau, yra man smagesnių. Iš elektrinių. Tai gerai, ką mes dabar bandysim atlikti. Pažaisim su kabeliais, nes jie turi daug labai universalumo. Pradžiai pabandysiu chest fly padaryti. Su eccentric mode niekad nėra tekę man daryti ant chest fly, su eccentric mode, kad šaučiau priekį lengviau, atgal grįžta sunkiai, atrodo turėtų nežmoniškai gerai hitinti. Ir po to, ką aš noriu tricepsą aišku padaryti, ir po to gal face pullą dar kažkodėl. Dar lat prayers irgi labai norėčiau pamanyti ant šito. Bet paliksim nugaras dienai. Game changeris šitas, tiek pratimų naujų atidaro eccentric fazijai, lengviau treniruoti. Seniau, aišku, ir galima buvo padaryti, bet arba reikia daug žaisti, kas lūšis ar tampa nebeprasminga ir nepraktiška, arba reikia daug žmonių, tai kokių 2, jeigu leg pressint nori staigiai daryti. Jau nulipai, skaidulos ląstelės atsipalaidavo, metabolitai yra paleisti, tai ar koks tikslas daryti, taimingo nėra. Aišku, tu gali sukrauti ir žmonės, ir gumas, ir viską ant treniruoklio ir tada daryti, bet čia be nieko gali daryti. Wow. Labai nice, kitoks aliuminis, labai lengva rankena, labai maloniai turėtų darytis, tikrai jaučiu. Šitą padėsim čia. Pažiūrėsim kampus, nežinau nuo kurio pradėti, ar iš viršaus chest fly, ar iš apačios. Pradėm iš viršaus, po to į apačią pereisim, manau. Toks mažiukas, šitas chest fly visas, kad čia kompas čia įstatytų. Jaučiu su didesniu svariu, bet smagu, tai. Skrisiu kaip Spider-Manas atgal į tą teliką, tai. Eik, tu savo. Koks minusas, biški išsibalansuoja, jeigu ranką vieną anksčiau patraukia, tad nestelna ir tu toks sumėta. 20 priėjom. Gerai, to tikrai apseto nereikia. Bandom ekscentrinį, manau, ant kokių 17, 18, 0,6 jo. Nepasiduosim. Taip. Dar koks minusas, supratau, kad svoriu taip užspaudėsi, bet tikrai nepradedančiųjų pratimas. Klientams neduočiau jokių būdų. Pats paeksperimentuoti norėčiau, bet neduočiau kažkam daryti. Šiaip labai geras, jeigu galit sugebėti counterbalance, kada pasikeičia svoris, labai nežmoniškai plačiai reikia stovėti.
Jau, va dabar normaliai, jau nežmoniškai iš tiesų. Nice, smagus. Bandysim truputį pažeminti vežimėlius. Pažiūrėti, ar geriau jausis, ar blogiau. Matosi, koks netolygumas, kaip keičiasi. Kartais kairė, kartais dešinė. Ranka žymiai nugali. Va. Tai kartais dešinė visur varė, po to į galą jau kairė pradėjo periminėti. Wow, šitas gerai, o čia pro apačią taip žema. Iš pradžių labai neįprasta, bet vėliau kaip pripranti, tai tikrai malonu. O čia labai geras trečio šitoj pozicijai. Neišlygdo. Nes su tokiu daryti pastovų ritmą, be pauzių darimo, nes kitaip užlagina jisai. O, tu savo. Geras, man patinka. Čia labai apatinės kailas gerai hitino. Tikrai dar padarysim. Keliu iki 20. Didelį svarį padarau, tai jau nebepagaunu raumens. Jeigu jėgų šiandien trūks, tai tiesiog eisiu. Einu savo, kaip atmetinėja. Dabar perstaisiu į apačią ir pabandysim vėl. Eik tu savo. Čia buvo smagu. Kartais tikrai jaučiasi, atrodo, treniruoklis tave challenge'ina, žinai. Kartais tu pakeli ir tą ekscentrinį šauna, galvoja, pažiūrėsim, atlaikys ar ne. Tikrai net kartais azartas paima jį nugalėti. Lyg koks draugelis paimtų į apačią maksiką suspaustus svorius. Eik tu savo. Baisu, kad nuplyš krūtinė. Bijau nestabdyti biškį. Pamažinti reikia taip. Galėčiau atlikti, bet nenoriu nuplyti, taip sužalot kažkaip. 10, manau, pats tas. Papūkai, kad nesproktų. O, malonu. Šiaip ir greit smagu daryti, net ir greit jaučiasi tuoj. 8 repsų šovėm, bendra suma tuoj bus 3 tonus, 25 kalorijų sudegins. Pagal ką jis paskaičiuoja įdomu. Gal jeigu sugeneruoti kilodžiaulis paverčia kažkaip. Kol dariau pratimą, pagalvojau, kad būtų labai gerai pabandyti ant šito padaryti egiptietiškus deltoms kelimus, pasilenkus taip kampu. Atrodo, ekscentriniai fazį gerai nužudyti. Jos ir šiaip sunku daryti su paprastu svoriu, tai ką kalbėti apie ekscentrinę fazę dar, kad galim čia padaryti. Visus smagu treniruoklius išbandyti ant ekscentrinės. Ir izokinėtinas.
Ne per vidų piršto, o iš išorės ir stipriai laikiau savo šitais mažyliais piršteliais, kad užgriebčiau grandį per deltos biškiau užpakalinę dalį labiau. Nykščių nelaikau daug krūvio, kad nepagriebtų priekinę deltą taip stipriai ir krūtinę. Toks small tips, kaip aš asmeniškai darau. 2, 3, 4. Gerai. Truputėlį pakoreguosim santykį, nes nelabai jaučiu ekscentrinę fazę, tai padidinsim kokių 9 gal ir 0,5 reiškiau statysim. Bandom dar kartelį. Norim tokį idealų pasirinkti, kur ne kurortas, ne poilsis, bet ir dar neplyša pečiai. Nu, net baisu, labai geras šiaip krūvis. Net baisu laukti to persijungimo. O, lygsma darosi. Per lėtai negaliu daryti ekscentrinę, nes galvoju, kad aš jau sustoju. Opa! Aišku, mes čia tokia ekscentrinė soft darom, kur ne tai, kad mane nuraus raumenį. Gerai. O, yra šitas, panaudosim kitam setupui, kad nereiktų ranką laikyti apskritai tiesiog per riešą. Truputį sutrumpina ašį ir geresnis connection kartais su deltom būna. Opa. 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 Čia labai prastai. Užsegu šitą ant to. Oi, koks nepatogus, kaip tik šitas šūdas ateina man į ranką remiasi. Bet ne. Jau neverkim čia dėl tokių dalykų. Op. Sunkiau norisi. Gerai, apsitvarkom, varom toliau. Porą. Opa, reikia arti labai prieiti. Čia norisi paaukštinti reišio, nes per lengva darosi sugrąžinti. Bandom. 0,7 padariau. Labai jau lengvai grąžinu. Norisi ir koncentruoti. O, va. Šitų bicepso treniruoklių nesu matęs apskritai su Techno Gym, šitą liniją nesu sportavęs, tai įdomu, ką jie čia naujausiai linijai tikėtina sugalvojo ir padarė. Aišku, cup holderis čia, peleninė cigaretė, araikus, kad čia rūko pasidėti tikriausia sugalvojo. Pabandom. Labai įdomus treniruoklis. Brombo. My Wellness kortelė kažkokia yra. Kur čia mano ranka įstrigo? Kabinosi ką tik. Ar jie nori, kad taip aš taip plačiai daryčiau? Čia vienintelė modifikacija, kuri gali. O kol kas manau tai.
Tai ką, bandom toliau. Šią naktį bando į džimą įeiti, bet negali. Ką padarys, nelemta tai nelemta. O mes tuo tarpu sportuojam toliau. Opa. Ką? 20 ar 25? 25 irgi easy. Eina. Važiuojam. Opa. Galima daryti abiem rankom, galima po vieną. Man po vieną patinka daryti, nes gali visą fokusą į tą ranką savo nervinę sistemą paaukoti ant vienos rankos raumenų, kas visai yra neblogai. Bet po to gali ir ant abiejų. Opa! Šiaip per gimnastiką labai mėgstu bicepsą treniruoti ant stretch full pozicijos, kas gerai skatina jo augimą. Dar 3. Čia pilates kambarys yra. Oi, nuso. Todėl visko šiandien nespėsiu padaryti. Reiks atfilmuoti nugaros skausmų sporto programą. Tada gimnastinę, jėgos, užpakalio auginimą. Todėl susitiksim dar kitą kartą. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų.